Pasakykime, ką turi. You had my heart, and we'll never be a world apart. Or maybe in magazines, but you'll still be my star. Baby, cause in the dark, you can't see shiny cars. And that's when you need me there. With you I'll always share. Because when the sun shines, we shine together. Told you I'll be here forever. That I'll always be your friend. Could know that we'll stick it out till the end. Now that's waiting more than ever. Know that we still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. Kaip įsimiegojai? Puikiai. Ar patogu buvo miegoti? Ne. Kodėl? Nes miegojom tryse. Ant vieno čiužinio. Nesusipešėt? Nu, normaliai, bet triukšmo buvo. Ne per geriausiai. Kodėl? Buvo kas trukdė. O kas trukdė? Algirdas. O kodėl tu jo nesudrusminai? Tokias pastuvės pradėjo juodai polus. Ar patogu buvo miegoti? Ne. Kodėl? Vilnonis tas užtiesalas buvo. Trynė? Ja. Ir uodai dar kando. Prasta. Kodėl? Pakėlė 6 ryto brūdus. Patiko rytinė mankšta? Patiko, labai sportavau. Daug. Labai varginanti, bet toks labai manus nukankino. Ne. Kodėl? Reikėjo daug sportuoti. Kodėl? Todėl, kad pituko. Labai daug lakstyti reikėjo. Radzinskė negavo. O tu kaip įsivaizduoji mankštą? Atsisėdęs. Pasėdė biškelį. Daug ilsėtis reikia mankštą. Ką darėt po mankštos? Jau atsigaut. Po to dar valgiam.
Jaučiu. Nežinau, žinok, neatsimenu. Aš tai nuėjau pavalgyti ir ėjau miegot. Toliau. Ką darėte iki pietų? Repetavom, kūrėm. Ką kūrėt? Vaidinėm. Kokį? Ką rodysit? Grosim. Nesąmonė. Neatsimenu šito. Kažką repetavom. Kažką su būgnas kažkokias mušiu. Darėm talismaną savo komandos. Kaip jis atrodo? Toks babausiukas, kinderis, balionas, mailas ir lentutės tokios sukaltos. Darėm kažkokį Igorį. Igorį? O, Kas tas Igoris? Vėliavų talismanas. Ar skans buvo pietus? Skan, Sočiai? Pakako? sučiai. Net nevalgiau sriubos. aha, žiauri. Pakankamai pavalgiai? Sočiai persivalgiau. Taip, Sočiai daug. daug. Ką rodysit per vakarinę programą? Vestuvių maršą. Kokią užduotį gavot vakariniai programai po pietų? Žodžiu, muzika kitaip. Ką tai reiškia? Liūdai, puodai. Bar. Ritmą mušti. Jau pasirašyt programą? Viską susigalvojam, viską pasidarėm, versus repetuoti. Ką rodysim mes? Aha, jūsų Mes grupė. kažką dainuosim ten. Grosim. Kuom grosit? Nu kažkokiais daiktais. Ten mušėm visokius ten. Nu net nežinau, visokiais įrankiais. Muzika. Kažkokį vaidinimą. Kokį? Linksmą. Kas ten bus? Nežinau. Tik žinau, kad man pasmeiks. Ar laukia pasirodymą vakare? Ne, nebėjau. Kodėl? Nu bijau, vis tiek visi žmonės išreiks. Taip, malda yra susitikimas su Dievu. O kas dar gali būti susitikimas su Dievu? Ar kunigas yra Dievas? Ne. Dar kartą. Jau beveik, ne? Data, kaip tu pasakyt, tuos blogus darbus, kur ten padarė. Išpažintis, ne? O kas yra išpažintis? Kaip pasakyt savo nuodėmes. Tai Kai ką nors padarai blogą. Tai yra, aha. Tai yra susitaikymas, ar ne, išpažintis? Aš pats tu, Jėzuta, mano Jėzau. Vienas, du, trys, keturi, penki, šeši, septyni, aštuoni, devyni, 10. Pas už mus iškentęs
bet kitą kartą bus 90. Ne paskutinį kartą susitikom, ne paskutinę saulę pasitikom. Ar tu pameni akis, kuriuose nedingo meilė, horizontuose ištirdavo sunkiausia valanda? Ar tu pameni draugus, kai savaitgaliui atėjus nesirinkome pavasarių ir žiedavom drauge? Jei kada nors nespėtume ramiai pasikalbėti, jei nieko neturėtume, jei liautumės tikėti, tiesiog paimkit telefoną, surinkit draugo numerį ir pamatysit, palengvės, kol vienas kitą turime. Ne paskutinį kartą susitikom, ne paskutinę saulę pasitikom. Ne paskutinį kartą. Matau, kaip krinta paskutiniai lašai, pažiūrėk į mus, mums priklauso dangus. Ne paskutiniai. Aš mėgstu judint, tu mėgsti judint, jis mėgsta judint. Mes mėgstam! Aš mėgstu judint, tu mėgsti judint, jis mėgsta judint. Jūs mėgstat? Judint!
šedevras. Kaip man, mes čia tik pradėjom. Aš mėgstu judėti, tu mėgstu judėti, jis mėgstu judėti. Mūsų gražiosios panelės, kurios pasiruošė šokti. Sveikinkime ir sukvieskime šiltais aplodismentais!
Mūsų šitas vaidinimas meninė instaliacija siejasi su... Aš garsiai pakankamai kalbu. Ne. Meninė instaliacija siejasi su vakarykšte. Vakar mes vaidinome darželį. Šiandien jau vestuvės. Ko gali tikėtis rytoj? Darželė! Bravo, paplojam Ginteriam! Lygiai prieš metus jūs patys sukūrėt šitą idėją. Ir mes tai radom mūsų savo ir Romo širdėliai. Ačiū, kad padėjai. Šiandien mes patobulinom savo perkusiją, o video suderink instrumentą. Suderint. Super! Varom! Ten yra agurkėlis. Agurkėlis mūsų protėvis, kuris nusileido iš Marso su savo erdvėlaiviu ir mes čia pritapom šitą žemę. Ačiū. Jei ne kaulai ir ne uogas, Flintstono metas būtų nuogas. Bravo, pažiūrėkit, koks kaulas pas juos. O ir manekėti kokią, vargę tu vargę. Ačiū, paplojam jiems. Gyveno toks dėdė Šarnas. Jie buvo varsta Vyslovas. Jis gyvena daugumai, kol nepametė ratą. Tai įsivaizduokit, važiuoja per užpakalinį ratą. Žmogus daug kentėja. Bet nieko, vis geras. Saka, pačią pirmą dviratį, o čia gali priekit, jau nieko nesakė. Tai va, pačią pirmą dviratį ratą davė, nežinom, nei užpakalins ar galins, svarbiausia ratas. Tai va, tas Šarnas yra paminėts raudonoje knygoje legendiniai, ten to, žinot, kartaušiai nykst. Mes to ratą biškį patvarkėm, pašlifavom, įdėjom naują balioną, galim pavadinti taip, stypens patais, nu, nepapasakosiu aš apie tą techninį dalį, bet tas ratas mums daug reiškia. Šarno ratas! Ačiū laukiniam šarnam. Ir liko paskutinė kinderiukų komanda, kuri turi žiauriai smagų talismaną. Prašom parodyti visiems. Paplokit, nu tai ką jūs. Apneš kauliukai gerai. Mes neturim jokių istorijų atsiradimą. Tiesiog vakar buvo pas mus tik kiaušinis. Šiandien atėjom, žiūrim jau su galva, su rankom. Tai galvom ir paimsim kaip už talismaną. Paspauskit,
prašom stovyklos komendarį paspauskit ranką, palaikykit. Bet sakė, jis negali judėti. Jo, nes kadangi kojas iš kiekvieno sunda, lūkštas tvirtas, tai dar negali dėti, bet niek gal rytoj kaip nors išjudinsim mes ją, dar ką nors jo padarysim. Bet ir šokoladinis tikriausiai. Ne. Kadangi mes nusprendėm, kad vėliavas yra labai garbingas, tad jas reikia labai stipriai saugoti, kad jų niekas nepavogtų, mes padarėm kareivį, kuris saugos visą stovyklos laikotarpį vėliavas, bet taip pat ir mus. Bet mes padarėme dar ir taisyklę. Beje, mes įsikojom vardą, yra Igoris. Galite Igorį pamaitinti, galite jo pasikalbėti, tik nežinau, jis atsakys. Jis visada visą išklausys. Taigi, ir Igorio taisyklės. Pirmoji, Igoris visada teisus. Antroji, Igorį mylėti būtina ir privaloma. Trečioji, Igoris kojų neturi, paėmėte padėk į vietą. Šlykščiai su Igoriu elgtis draudžiama. Igorį alkoholį vartoti beje leidžiama. Igorio ramybės metas šventas ir dar kartą šventas. Visus klausimus būtina derinti su Igoriu. Paskutinė ir svarbiausia. Ir paskutinė svarbiausia. Jei kyla noras ginčytis dėl taisyklių su Igoriu, gali ginčytis kiek tik nori. Šitą darbo grupę, kuri turėjo sukurti tik tai Igorį, dar sukūrė ir pasirodymą. Kadangi mes išpavydėjom, nes vis čia labai gražiai dirbo, mes turėjom tik tai šį darbą, mes labai pavydėjom, sakom, mes irgi galim padaryti. Bet kadangi turėjom pusvalandį laiko, tai padarėm trumputį, bet galingą kūrinuką. Mes laukiam. Ačiū, jūs tikrai puikus. Dabar visiems labai įdomu, kas ten atėjo. Ten ateina Vitas su Justinu, jūs labai įdomus visiems ir Gerda. Ir iš tiesų šiandieną Gerda buvo atėjus pas mūsų žirgu. Dabar akceleratorių nuspausiu iki galo ir kils. Nu, varom. Varyk. Ne. Su tuo žirgu, kuris keliaus į Krokuvą ir visi, kurie norėjo, galėjo pajodinėti. Tai paplojam Gerdai ir pasakom ačiū. Tikrai labai šaunus vakaras, labai gera ir miela buvo matyti visą tai, ką jūs čia šiandieną padarėte. O dabar atėjo